šiandien žiniuose matysite. Gimnazija neturi pinigų valytojų darbui apmokėti, tad mokymo įstaiga be atlygio kuops gimnazistai. Šiaulių miesto savivaldybė kone vienintelė nesugebanti išmokėti atlyginimų darželių darbuotojams. Uždaromo kairių savartino šlaitai dengiami specialiais drenažiniais kilimais. Labas vakaras, eteryje žinios. Pritrūkusios pinigų darbuotojų algom švietimo įstaigos dairosi nemokamų darbininkų. Radviliškio gimnazija, negavusi trečdalio pinigų valytojų algoms, kabinetus po pamokų iškuopti prašys vaikų. Radviliškio rajono švietimo skyrius ir vaiko teisių tarnybos šokiruoti tokios naujienos. Tačiau gimnazijos direktorius sako, kad kitos išeities kaip tik nemokamai darbinti gimnazistus nėra. Radviliškio Lizdeikos gimnazijai šiemet per pus mažinamos lėšos mokyklos tvarkymui. Valytojoms sumažinamos algos ir trumpinamas darbo laikas. Mat už 500 litų tiek nuo šiol gaus gimnaziją valančios moterys versti dirbti visą dieną yra nusižengimas. Tačiau didžiulį kelių aukštų gimnazijos pastatą vis tiek reikia išvalyti. Direktoriaus rasta išeitis prašyti gimnazistų, kad jie be atlygio atliktų valytojų darbą. Iš pradžių tai vadinęs darbinių auklėjimų, direktorius sutiko, kad jos sprendimas prikalbinti be atlygio dirbti mokinius gana netradicinis ir teisinasi, kad kitos išeities nėra. Aš kaip vadovas, aš privalau vis tiek išspręsti tą problemą, nes reikimu, triukšmu mūsų mokyklai, gimnazijai pinigų neduos daugiau. Švietimo skyrių ir vaiko teisų tarnyba šokiravo žinia, kad vietoj mokamo valytojų darbo veltui dirbs gimnazistai. Mane taip šokiruoja, todėl, kad mokinių krūvis mokyklose yra pakankamai didelis ir manau, kad užtenka, kad mokiniai vykdytų savo pareigas ir kas yra numatyta mokinio taisyklėse palikti tvarkingą darbo vietą. Tai yra nešiukšlinti. Neįvertinčiau tai to žodžiu vien tik diskriminacija. Galbūt tai yra kiti dalykai, kurie susiję su darbo saugos įstatymais, kurie susiję su žmogaus priėmimu į darbą įstatymais. Darbo teisės specialistas sako, kad direktorius sumažinęs algą valytojoms ir čia pat sutrumpinęs darbo dieną pasielgė teisingai. O sprendimo gimnazistams siūlyti veltui valyti mokyklą nekomentuoja. Patys gimnazistai neprieštarauja direktoriaus sprendimui ir sutinka valyti klases. Direktorius sako, nebežinas, kaip taupyti. Stengiamasi, kad taupimas netrukdytų mokymui, tačiau ir tai jau ne visada pavyksta, mat tenka išjungti net šviesą. Šiandieną mes taip turime taupyti elektros energiją, turime užgesinti koridoriuose šviesą, nes iš tiesų nėra pinigų. Tai vėlgi, kai pagalvoji, vaikui reiktų paskaityti. Bet kas mums duos pinigų? Ir štai reiškia čia tos problemos. Švietimo įstaigų darbuotojai tokiu taupimu, kai dėl pinigų trūkumo algų negauna skurdžiausias socialinis sluoksnis, vis dažniau nepatenkinti ir nemano, kad su tuo reikia taikytis. Kai Šiaulių savivaldybė bandė įtikinti, kad algų dėl pinigų stygiaus negaunančios darželių auklėtojos yra pačios kaltos, pedagogų stojo ginti profsąjungą. Esą neauklyčių reikalas spręsti finansinius miesto ir valstybės reikalus ir už darbą sumokėti privalu. Likus kelioms dienoms iki šių metų miesto biudžeto svarstymo, profesinių sąjungų atstovai surengė tikrą darželių ir miesto valdžios akistatą. Iki mokyklinės įstaigos kaltina vadovus katastrofiškai mažinant lėšas, bet to ragina gražinti dar pernai uždirbtus pinigus. Iki šių metų miesto biudžeto patvirtinimo likus gerai savaitei, aistros dėl ženkliai mažėjančių lėšų nerimsta. Iki mokyklinės įstaigos sako atsidūrusios pačioje sunkiausioje padėtyje. Tuo tarpu administracijos direktoriaus teigimu darželių situacija nėra pati blogiausia. Mat biudžetinėms įstaigoms socialiniai rūpybai lėšų mažėja kone penktadaliu, kūno kultūrai neformaliajam ugdymui beveik trečdaliu. Lopšelių darželiuose planuojamas 15,7% mažėjimas. Ir kai palyginame skaičius, koks planuojamas jau sumažintasis šito mano išvardintų procentų atlyginimo dydis šiems metams, tai mes turime skiria skaičius tiek pedagogams ir tiek aplinkos žmonėm, tai drįstu teikti, kad lopšelius ir darželius šitie skaičiai yra nemažiausi. Iki mokyklinių įstaigų atstovai ne tik, kad nesutinka dirbti gerokai sumažintais atlyginimais, bet ir sako niekaip nesulaukiantys dar pernai uždirbtų pinigų. Savivaldybė esą neskuba mokėti ir delspinigių. Tokia situacija gerokai nustebino švietimo ir mokslo ministerijos atstovus. Mat tokie nemokumo atvejai kol kas šalyje vienetiniai.
Ministerija tikrai iki šiol nebuvo gavusi jokių skundų, kad yra kažkokiose tai savivaldybėse iki mokyklinio ugdymo pedagogam nemokami atlyginimai. Ir vat šiandien, sakykime, tą sužinojom, kad yra Šiauliuose, tai yra tai tokia problema ir Klaipėdos mieste. Tai vėlgi yra tik tai kelios savivaldybės iš daugelio, kuriuose tas atlyginimas nėra mokamas arba, sakykime, už gruodžio mėnesį, arba dabar už sausį žmonės negavė yra avansų. Tai manyčiau, kad jeigu toks mažas procentas savivaldybių, tai visgi gal jos turėtų rasti lėšų ir visgi išspręsti tą problemą. Darželių atstovai sako, kad katastrofiškai mažinant užmokestį dalis darbuotojų nesutinka dirbti pakeistomis sąlygomis ir palieka darbo vietas, o reikiamų išeitinių kompensacijų sumos gula ant tų pačių dirbančiųjų pečių. Jau metų, reiškia, pradžioj mes buvome informuoti, kad mūsų atlyginimai bus vėl sumažinti net vėl 2 mėnesiais. Daugiausia būtume gavę iki spalio mėnesio, bet pas mus yra kritinė situacija todėl, kad iš darželio išeina jau dabar ne 9 žmonės. Ir kada mes paklausėm savivaldybės finansų skyriuje, kaip mes turim pasidengti, išeitinės pasakė iš tų pačių pinigėlių. Tai todėl mes labai esam sunerimi, kad mes galim jau rugsėjo mėnesį nebegauti atlyginimą. Tuo tarpu profesinių sąjungų atstovai sako reikalausia, kad tokie taupimo planai, kokie yra dabar, turi būti terminuoti ir neilgiau kaip iki šių metų pabaigos. O valdžios ir darbuotojų įsipareigojimai tvirtinami ne tuščiais pažadais, o kolektyvinėmis sutartimis. Kitu atveju netmetama ir nauja streikų banga. Pradėjus vykdyti apskričių naikinimo reformą, vis daugiau ekspertų abejoja, ar šis vyriausybės sprendimas bus naudingas taupant valstybės lėšas. Tačiau vidaus reikalų ministerijos duomenimis pertvarkos efektas jau matomas. Nors vyriausybės pavedimu apskričių reformą prižiūrinti vidaus reikalų ministerija teikia optimistinius paskaičiavimus, atsiranda vis daugiau abejojančio, ar toks sprendimas iš viso buvo reikalingas. Tai esą greičiau dabartinės vyriausybės ambicijos, kurios nepagristos nei ekonominiais, nei moksliniais skaičiavimais. Sunkiai suvokima ta reorganizacija, grinai politinių pagrindų. Žmonės pajus, aišku, pajus neigiamą efektą, kada iš ties visoje Europoje vykdomi regionalizacijos procesai, o pas mum, reiškia, vyksta koncentracijos ir centralizacijos procesai. Ir matysim, kad galutiniam rezultate tai bus dideli nuostoliai. Ministerija deklaruoja, kad vien pernai apskričių viršininkų administracijose panaikinta kone 1000 pareigybių, tačiau tai padaryta dar nepanaikinus įstaigų. Tiesiog žemės reforma baigėsi ir specialistai nebeturi darbo. Įdomiausia, kad daugelis iki šiol dirbusių darbuotojų tik bus perkelti į kitas įstaigas. Darbo pobūdis, ko gero ir darbo užmokestis, beveik nesikeis. Pavyzdžiui, civilinės saugos specialistai bus pavaldus prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentui. Nacionalinė žemės tarnyba priglaus daugelį žemėtvarkininkų. Apskričių valdytų socialinių švietimo ir sveikatos įstaigų sąskaitą sutaupyti taip pat vargu ar pavyks. Dalį jų ruošiamasi perduoti ministerijoms, bet daugiausiai savivaldybėms. Ministerijos išlaikymui reikalingas lėšas turės skirti ir toliau, nes savivaldybės įstaigų be finansavimo imti neplanuoja. Tos pačios funkcijos, jos niekur neišnyksta. Jas reikės įgyvendinti. Ir matysim, kada galutiniam rezultate viskas taip stipriai centralizuojama, paimama ministerijos, vyriausybės žinion, sakykime, dalis bus kaip valstybės funkcijos deleguotos savivaldybėms, tai turės būti ir su atitinkamai finansavimo, resursai perduodami. Ir, sakykime, ten ypatingo kažkokio didelio sutaupimo, tai aš nematau. Ar bus savivaldybės žinion, ar ministerijos žinion, ar kur be perduosi, tai yra pagrindinė lėšų dalis, tai yra įstaigų išlaikymui. Pastebima, kad niekas kažkodėl neskaičiuoja, kiek kainuos pati reforma. Naujų struktūrų kūrimas, kompensacijos atleidžiamiems darbuotojams, naujų darbo vietų kitose įstaigose steigimas, gausybės teisės aktų pakeitimas. Gali būti, kad valdymo sistemos pertvarkai bus išleista daugiau pinigų nei sutaupyta.
Buvusiame Kairių buitinių atliekų savartinė tęsiasi uždarimo antrojo etapo darbai. Kalno šlaitas pradėtas dengti drenažiniu kilimu, nuo viršūnė padengta grunto sluoksniu. Kairių savartinė tęsiasi uždarimo antrojo etapo darbai. Šiaulių regiono Kairių savartino uždarimo darbus vykdanti bendrovė Plungės laguna šiandien pradėjo naują darbų etapą. Savartino šlaitai dengiami drenažiniais kilimais ir bentonitu. Generalinis rangovas Plungės laguna kartu su subrangovu Žemda dirbti objekte pradėjo rugsėjo mėnesį, dar tikslinant techninį projektą, todėl darbai bus baigti jau šiemet, nors reikalaujama suspėti iki kitų metų rugpjūčio. Šiuo metu pagrindiniai darbai vyksta kaupo uždarime, reiškia vežamas molio gruntas, dengiamas vietinis gruntas ir šiandien pradedamas kloti bentonitas ir drenažinis kilimas. Bentonito funkcija nepraleisti kritulių į kaupą, o drenažinio kilimo, kas prasisungs pro dangą, kad sutekėtų, kaip nutekėtų šlaitų kaip švarus vanduo. Savartinė anksčiau nei numatyta grafikė jau suformuotas buitinių atliekų kaupas. Vietinių gruntų uždengtos jo viršutinė ir apatinė dalis. Apačia baigiama dengti moliu. Šalia pastatyta filtrato siurblinė ir koncentrato talpa, sumontuoti valymo įrenginiai. Savartino uždarimo antrojo etapo vertė 12,5 milijono litų. Pabaigus etapą jame bus įrengti metano dujų gavybos grėžiniai. Šiuo metu objekte dirba 18 žmonių. Šiaulių estrados teatras ateinantį savaitgalį pristato net dvi premjeras. Abu nauji spektakliai pasakos skirtos vaikams, tačiau anot aktorių nuobodu tikrai nebus ir suaugusiems. Artistų tikinimų spektaklių siužetus skirtingo amžiaus žiūrovai supras savai. Estrados teatre pastaruoju metu darbas verda kone nuo ryto iki vakaro. Ruošiamasi ir repetuojama net dviem premjeroms. Abu ateinantį sekmadienį pristatomi nauji spektakliai skirti mažiausiems žiūrovams. Pirmasis – negirdėtos, neregėtos pasakos. Kaip pasakoja teatro vadovas ir spektaklių režisierius Juozas Žibūda, čia iš tiesų visos pasakos ir istorijos išgalvotos. Kadangi vaikai labai mėgsta fantazuoti, estrados teatro aktoriai nutarė su mažaisiais žiūrovais pasidalinti ir savo kūrybą, supažindinti su personažais atkeliavusiais iš jų vaizduotės. Pasakos prasideda nuo arkties, nuo šiaurės ašigalio iki eina per mūsų platumas. Per džiunglės, atogražų miškus iki Antarktikos, reiškia. Tai, o ta kelionė tęsiasi tematika. Tematika kaip ir mūsų gyvenimas, jinai amžina apie pirmus pažinimus, tai kas apie vaikų problemas, su kuriomis jie susiduria, bet mes tai kalbėsim per žaidimą, per žvėrelius, gyvūnėlius, paukštelius. Kita premjera – literatūrinė popietė visai šeimai obolių pasakos pagal Vytauto V. Landsbergio tekstus. Šmaikštų nuotaikingą spektaklį ėmėsi režisuoti estrados teatro aktorė Vaida Kavaliauskaitė. Debiutuojanti režisierė sako seniai svajojusi pastatyti spektaklį pagal šio autoriaus kūrybą. Ir dabar, kai svajonė realizuojasi, smagu matyti puikų rezultatą. Aktorė tikisi, kad obolių pasakos bus įdomios ir mažyliams, ir juos į teatrą atlydėjusiems suaugusiems žiūrovams, nes siužetas turbūt priverstų nusijuokti bet ką. Apie obolių nuotykius sulčių spaudykloje, stiklainiuose, kaip jie keliauja į sulčių spaudyklos pragarą, kaip jie gyvena, kaip tarpusavį bendrauja ir taip toliau. Abi premjeros bus rodomos jau šį sekmadienį, sausio 24 dieną, Šiaulių universiteto mokomajame teatre. Negirdėtos, neregėtos pasakos 12 valandą, obolių pasakos 3 valandą po piet. Jau penktą kartą Pakruojyje rengiama verslininkų šventė parodė, kad net ir sunkmečių verslas plečiasi. Daugiausiai pelno pastaruoju metu atneša gamybos įmonės. Verslininkų dienai skirtame renginyje apdovanota per 20 sėkmingiausiai dirbančių ir geriausių rezultatų pasiekusių įmonių, verslininkų ir ūkininkų. Net ir sunkio ekonomikos laikotarpiu Pakruojyje pažymėta verslininkų diena. Optimizmo nestokojantys verslo atstovai tikina, kad šiame krašte nors ir jaučiasi nuosmukis, vis tik įmonėms pelningai dirbti pavyksta. Yra ir prekybininkų, yra daug mažą, skaitau, yra gamybininkų, tai yra luderių, yra ir mėsos, kaip žinot, ir duonininkų. Yra.
Dar yra kas dirba Pakruojo rajone. Daugiausiai mokesčių biudžetas yra gavęs iš kasybos pramonės, skalda, na, aišku, žemdirbystė, miškininkystė, žuvininkystė. Tai vien iš kasybos, sakykime, tai ir virš 10 milijonų mokesčių yra sumokėta. Jau penktą kartą rengiamoje ir tradicinė tapusioje šventėje siekiama dar labiau paskatinti verslininkų, visuomenės ir valdžios atstovų bendradarbiavimą. Tai esą itin aktualu ekonominės krizės laikotarpiu. Bendravim ne tik su Pakruoju, bendravim su visos apskrities verslininkais, su asociuotom struktūrom, netgi turim tokią bendradarbiavimo tarybą įkūrę kartą į ketvirtį. Vis padiskutuojam, na iš tiesų ieškom bendrų sąlyčio taškų, nes manom, kad vis dėlto turim žinoti, ko verslas kvėpuoja, kokia situacija, pagal tai galima ir savo šiokius tokius planus kurti ir panašiai. Tai aš manau, kad iš tikrųjų labai sveikintinas daiktas, kuris pasiteisinės, tai būtent bendradarbiavimas. Pasak rajono mero, kartais net ir sėkmingiausiai dirbančioms įmonėms ne viskas pavyksta taip, kaip norėtųsi, tačiau klaidos skatina dar uoliau dirbti ir tobulėti. Daugelį dalykų galima padaryti geriau. Tikrai nėra, negalima sakyti, kad nedaro klaidų tiek respublikinė valdžia. Darom klaidas ir mes savivaldybės, ir bendraujant, kalbantis tiek dalykiškiau su mūsų versininkų asociacija, susirinkimuose su versininkais, tiek, sakykime, va, tokioj verslo dienoj, kaip mes ją vadinam, ir jin pas mums yra tradicinė. Jeigu ne į visus klausimus, tai daugelį atsakymai atsiranda. Verslininkų dienai skirtame paminėti renginį apdovanota per 20 sėkmingiausiai dirbančių Pakruojo krašto verslininkų, bendrovių ir ūkininkų. Mokesčių inspekcija paskatino stabiliausiai mokesčius mokančią bendrovę. Šiaulių viršininko apdovanojimo nusipelnė įmonė teikianti paramą bendruomeniai. Darbo birža dėkojo įmoniai sunkmečių įkūrusiai net 50 naujų darbo vietų. Pakruojo rajono savivaldybė keletą nominacijų skyrė metų projektui. Mokslo ir technikos naujovių taikymui paskatinta patikimiausia įmonė. Ūkininkams ir verslininkų asociacijai įteiktos padėkos už aktyvę visuomeninę veiklą. Tiek žinių šiandien. Toliau laidoje dar kriminalai, sportas ir orai. Gero vakaro. Įsuktas į traktoriaus velėną Pakruojo rajone žuvo 52 metų ūkininkas. Pasak kaimyno, vyriškis žuvo savo kieme bandydamas suremontuoti traktorių. Neišjungęs variklio sukiojosi aplink. Velenas įtraukė drabužius ir sumaitojo žmogaus kūną. Kad nutiko nelaimė, kaimynas suvokė išgirdęs triukšmą ir pamatė skruviną sniegą. Atbėgęs kaimyno kieman, žmogus jau nieko negalėjo padėti. Į veleną įsuktas ūkininkas buvo miręs. Anot policijos pareigūnų, tai nelaimingas atsitikimas pažeidus darbo saugos taisyklės. Šiaulių apygardos prokuratūra baigė tirti ir teismui perdavė dvi visuomenėje didelį atgarsį sukėlusias bylas. Už kūdikį ir trijų žmonių nužudimus prieš teismą turėjo stoti du asmenys, tačiau abu jie bausmės ko gero išvengs. 45 metų Akmenės rajono gyventojas beveik prieš metus Ventoje nužudė tris žmonės. Vyras sulaikytas po to, kai viename bute buvo rastas jo patėvio kūnas, o netrukus per iškertuvės vyras nudūrė savo motiną ir sugyventinę. Namuose pasislėpusi Ventiškį policininkai sulaikė tik išlaužę buto duris. Kad vyras yra neprognozuojamas ir itin ūmaus būdo, pasakojo, ko ne visi jį pažinojo žmonės. Prokurorai taip pat ištyrė pernai rugsėjį Šiauliuose padarytą nusikaltimą. 40-metis vyras namuose subadė motiną ir ant jos rankų būsi net vienerių metukų neturinti kūdikį. Jis po kelių valandų ligoninėje mirė. Per incidentą, kuris esą kilo dėl rūkymo balkone, nesunkiai sužalotas ir vaiko tėtis. Tiriant šias bylas prireikė teismo medicinos ekspertų pagalbos. Šie nustatė, kad nusikaltimus padarę asmenys yra nepakaltinami. Teismui bylas perdavė prokurorai siekė, kad labai sunkiais nusikaltimais įtariami asmenys būtų patalpinti į gydymo įstaigas ir nekeltų grėsmės kitiems gyventojams. Šiaulių miesto policijos komisariato pareigūnai prašo jūsų pagalbos. Praėjusią savaitę vienoje Šiaulių įstaigoje iš neužrakinto darbo kabineto pavogta piniginė su pinigais ir dokumentais. Nukentėjusi moteris teigia patyrusi 6300 litų žalą. Vagystė įtariamas įstaigos patalpose užfiksuotas asmuo. Jei kas atpažinote šį asmenį, prašome paskambinti tyrėjams telefonu 3973-98 arba bendruoju pagalbos telefonu 112.
Šiaulių miesto mero Genadijaus Mikšio padėkomis ir atminimo dovanomis apdovanoti Šiaulių sporto mokyklos Atžalynas sportininkai. Neseniai įvykusiose Europos ir pasaulio įvairių stilių imtynių čempionatuose iškovoja prizinės ir kitas aukštas vietas. Lina Bagdonaitė ir Vaida Jankutė Europos imtynių uždiržų alais čempionate iškovojo bronzos medalius. Agnė Banzinaitė ir Gulala Satarova to paties stiliaus, bet jau viso pasaulio čempionate užėmė trečiasias vietas. Toma Kokuškinaitė buvo trečia pasaulio sirimo čempionate. Penktasias vietas Europos ir pasaulio alais čempionate užėmė Roberta Kiršinaitė. Alais Europos pirmenybėse Birutė Stripeikienė taip pat buvo penkta. Prizinių vietų pelnė ir vyrai – Žilvinas Kiušas, Nerijus Kivylius, Marius ir Modestas Zakai. Padėkos pareikštos ir sportininkus paruošusiems treneriams Rolandui Kazlauskui, Nikolajui Kurušinui, Edmundui Skrickui ir Sigitui Lukavičiui. Grafų baldai kuria jūsų namų istoriją. Artimiausiomis dienomis orų permainų dar nebus. Šią naktį šaltukas spustels iki 15 laipsnių. Trečiadienį bus debesuota. Daugelyje rajonų gali šiek tiek pasnigti. Termometrai rodys apie 8 laipsnių šalčio. Pūs nestiprus pietryčių vėjas.